Labas rytas, malonu, kad keliatės draugės su Lietuvos televizija ir dabar labo ryto studijoje mes pasitinkame du svečius, kai kurių jų tikrai gerai žinomi, tai vaikų ir jaunimo literatūros ekspertas, docentas daktaras Kęstutis Urba. Na ir šįryt mes kalbame su rašytoja Gintare Adomaitytė. Labas rytas jums. Labas rytas. Tradiciškai mes pradedame labame ryte pokalbius su metų knygos rinkimuose nominuotų knygų autoriais ir aš, Gintare, nesijaudinkit, perduodu į patikimas rankas ir įdėmiai klausomės jūs. Turbūt, Gintare, tau labai įprasta būti pirmajai, nes šiandien mes apskritai pradedame metų knygos akcijo pristatymą. Dėl savo pavardės turbūt dažnai tenka būti pirmai. Deja ir laimėjai nuo pirmos klasės iki dabar. Aš iš tikrųjų dažniausiai būnu pirmoji. Aš pirmiausia noriu paklausti tokio dalyko, kurio tikrai nežinau. Šita knyga, Paklydusi pasaka, kuri dalyvauja paauglių metų knygos akcijos grupėje, yra tavo ne pirmoji ir ne paskutinė knyga, ir netgi ne pastaroji knyga, kaip sakytų kalbininkai, nes jau išėjusi dar viena naujesnė. Bet ar ji turėjo kokią nors išskirtinę tokią sukūrimo situaciją arba kokį nors impulsą, kad atsirado pasaulyje? Ši knyga iš tikrųjų turi labai stiprų impulsą ir labai, sakyčiau, seną impulsą. Tai mano studijų metai, tai jau senokai jaučiate, tai mano pirmoji tranzo patirtis, atsiprašau žodį, bet sakysiu taip, tai mano pomėgis eiti kelią, pakelti ranką. Ir važiuoti ten, kur aš noriu, ir išlipti ten, kur aš noriu. Daugybė mūsų lekiame plentais ir matom tokį vingiuojantį tą kelią ir vis pagalvojame, ach, kaip būtų gerai ar ne juo pakeliauti, bet pralekiam. Tai esu iš tų, kurie gali sau leisti išlipti, nueiti. O kitas impulsas buvo apsigyvenimas Ignalinai, labai svarbi Ignalina. Iš tikrųjų pasakoja apie kelią, kuris ieškojo savo kelio, apie plentą, kurį pridiksniavo vėją, prisiuvo prie žemės, bet plentas nori pasisukti ir pabėgti, aš sugalvojau labai seniai, dar studentė. Reikėjo apsigyventi Ignalinoje, prie ežero, prie miško, reikėjo pradėti tą kelelių miškuose, reikėjo gauti valstybės stipendiją, būti laisva, iš tikrųjų buvo labai, labai laisva. Ir tokį gražų pusmetį nuo sausio 9 atsimintą dieną iki birželio mėnesio ieškojau kelio. Na, mūsų visų šitų sutikimų tikslas ir yra pasakyti glaustai žiūrovai, apie ką šita knyga, kokia šita knyga ir jau pati ir pradėjai tą daryti. O aš gerokai ir jaudinosi, nors ta knyga yra labai nedidelės apimties, bet pasakyti apie ką yra netai paprasta, nes, na, siužetas yra labai toks punktyriškas ar austas voratinklių siūlų. Pridiksniuotas, taip. Pridiksniuotas ir trumpai sakant, tai yra apie kelią, be abejo, kelią, kuris kikeno ir tai yra pantraštė šitos knygos, apie kelią, kuriuo išeina to kelių inžinierius ilgą laiką bevardis, tai galės sužinom jo vardą, apie Adą Diksniūtę, kuri gyvena vagonėlyje ir kuri su inžinieriumi keliauja į šiaurę ir ten jie randa pirmojo bučinio mergaitę tundroje šiaurėje, po to sugrįžta į Mielėnus ir inžinierius ir toji mergaitė Lijundra, kaip suprantu, tampa šeima, pora, o Ada Diksniūtė keliauja toliau. Taigi toks siužeto punktyras, ar galima sakyti, kad tai yra knyga apie meilę? Tai yra knyga apie meilę. O apie kokią tada meilę? Apie orę meilę. Apie orę meilę. Turiu omeny ypač Adą Diksniūtę, kurią aš labai simpatizuoju. Turbūt knygą juntama, kuri moka išdidžiai pakelti galvą ir nueiti. Taip, išeiti ir nukeliauti toliau savo keliu. Aš kaip tik tai pirštą laikau puslapį, kur žiūrėjau apie nelaimingą meilę, apie meilę be atsako, bet tikriausiai ir apie pirmąją meilę. Ir čia pat aš autorė šūtelnu, kokia nelaiminga. Taip. Na, aš norėčiau paklausti apie pavadinimą. Pavadinimas gal yra truputėlį ir klaidinantis. Na, jau pasaka paklydusi. Taip, yra pasaka, paklydusi pasaka. Ar turėjai galvoje motyvą, ar turėjai galvoje žandrinę kategoriją? Aš manau, kad tai iš tikrųjų yra literatūrinė pasaka, nes kiekviename skyrelyje vyksta kažkas tokio, kuo realistas sunkiai patikėtų. Bet kiti žmonės taip patikė, žinoma. Aš tai jau pristatydamas pirmoje laidoje visas knygas iš esmės ginčiausi su tuo, kad tai yra apysaka, pasaka. Aš girdėjau. Na taip, čia yra keletas tokių motyvų ir pats gražiausias tai yra
pelargonijos, Jeronimo ir begonijos meilės trikampis. Kaip suprantu, tai yra gėlės. Taip, tai yra gėlės, kurios gyvena ir dabar ant mano palangės. Ir šiuo metu Jeronimas ir pelargonija yra taip susiglaudę. Bet tampa pasakiniais herojais. Jie yra epizodas. Jie yra epizodas ir man truputėlį net norėjai su to epizodo dar daugiau. Labai gerai, kad nebuvo per daug, kad neįkirėjo. Dar kas čia yra, na, yra animizacija arba sugyvinimas, yra kelias, kuris kikena, taip pat yra vagonėlis, kuris pasieško savo gyventojus, bet, na, vis dėlto aš esu labiau linkęs laikyti, kad yra poetinė proza, nes tai yra metafora, tai yra gal, bet žinoma, skaitytojui mažiausiai įdomu, kaip tą žanrą apibūdinsime ir knygoje yra tikrai įdomesnių dalyko. Ir vienas iš tokių motyvų, kurį pati čia turbūt rašė viršelio tekstą ir užsiminė ar anotacija yra vardai. Kelias bėga tarp ramunėlių ir čiobrelių miesto. Toliau jau mano paminėti gėlių vardai, toliau Ada Diksniūtė, toliau mergaitė Lijundra. Štai šitas vardas yra ypač svarbus, nes tai yra vardas, kuris išduotas. Mergaitė pati save vadina Li arba Jundra ir tas jaunuolis inžinierius ją išduoda. Iš kur atėjo tavo tas dėmesys ir tas noras kalbėti apie vardo svarbą? Turbūt iš mano vardo keblaus kirčiavimo. Aš esu Gintarė, ne Gintarė ir aš tikrai labai už tą savo vardą kovoju. Aš noriu būti Gintarė pirmiausia nuo to, o antra turbūt nuo pažinčių su žmonėmis, kurie sunkiai su vardais sutaria. Iš tikrųjų vardas yra svarbu ir iš tikrųjų aš žinau, kad malonu, kai mano vardą prisimenu, kai aš kitą vardą prisimenu žmogaus ir labai negera supainioti žmonių vardus yra. O žmonės, kurie su vardais nesutarė visą gyvenimą, jie keičia tos vardus kartais. Na, manau, kad truputį jiems tėvai tokį paliko ženklą, nelaimingumo, su kuriuo reikia taip pat sutarti. Ir tie vardai yra labai, labai įdomus, labai gražus, Sniegius ir nenorimas vardas. Yra toks vardas Sniegius iš tikrųjų. Yra toks iš tikrųjų. Yra iš tikrųjų, o Lijundra keliavau. Na, išduosit, gal ne paslapti, į Mielagėnus. Mielėnus man padovanojo Mielagėnų miestelis ir buvo tokia Lijundra tą dieną. Ir viskas buvo taip gražu, tie miškai buvo tokie stebuklingi, tai atsivežiau. Aš pagalvojau, kad šiek tiek šitas motyvas siejasi su tavo mylimą rašytoją Mariją Gripę, kuri jos kūrybėjo vardas irgi labai yra svarbus. Na, jeigu sakai, matyt, taip yra, linkus patikėti, taip. Na, aš dabar paklausiu tokio klausimo, kurį kelia šitą knygą šitiek oponuojantis mano kolegos. Kuo čia dėti paaugliai? Kodėl ta knyga paaugliams? Tai yra suaugusių žmonių gyvenimo istorija, o kodėl vis dėlto tai yra paauglių? Ar mes turim laiko, aš apie tai paskaitą paskaityčiau. Bet trumpai kalbant, aš gerbiu paauglius, aš bendrauju su skaitančiais vaikais, rašančiais vaikais. Na, jie yra verti truputį kitokios galbūt eksperimentinės knygos. Drįsiu sau leisti ir taip. Aš rašiau labai ne eksperimentą, rašiau nuoširdžiai garbingai, čia tikrai esu aš. Aš net dabar matau kai kurių paauglių veidus, akis, su kuriais subendravus, rašančių. Na, jie ieško savo kelio paaugliai, jiems ta knyga. Taip, iš tikrųjų, tai yra labai savita knyga ir čia būtų galima samprotauti apie tos knygos skaitytoją. Aš tik tai vieną tokį norėčiau skaitytojams pasakyti patarimą, kad šitą knygą, norint pajusti tikrą džiaugsmą, reikia perskaityti vienu ypu arba vienu prisėdimu, nes tada visas grožis jos atsiskleidžia. Pasirodo, Kęstuti, mes dar turim kelias minutės. Tada aš dar galiu skaitytojams pavyzdžiui pasakyti, kad ją būtų galbūt gerą traukinyje skaityta knyga. Čia yra iš tikrųjų kelio knyga į talpą, į kuprinę, į nesvarę, neužėma daug vietos ir traukinys Vilnius Ignalina važiuoja, beveik 2 valandas. Tai iš tikrųjų ši knyga važiuojant traukiniu be galo tinka skaityti, nes joje yra be galo mano daug išlieta meilės geležinkeliams. Taip, aš labai atkreipiu dėmesį tą kelią, kelionę, geležinkelį ir į tas stiklines, kurios įdėtos į tam tikrą dėklą. Ir kaip traukinį gerai išsikalbėti, išsipasakoti ir kiek galima istorijų išgirsti traukinį važiuojant, kokie būna atviri žmonės traukinyje. Taip, dėl to, kad pašnekovas išlips ir jisai galbūt... Taip, tikrai galima apgailestauti, kad geležinkelio stotyje nėra knygyno, knyginėlių, kioskų, kurie, prekiautų ne tik mano, bet įvairiausiomis knygomis. Knyga žmonės traukiniuose skaita ir vaikai skaita, bet jeigu būtų knyginėlis, tai dovanoju idėją jauniems verslininkams iš tikrųjų. Ir dovanojate verslo idėją turbūt, ne? Dovanoju verslo idėją iš tikrųjų. Beje, Gintarė, o jūsų vaikystėje, kokia jums pati įsimintiniausia pasaka buvo? Hanso Kristiano Anderseno pasakos ir Haufo pasakos. Na ir dar pasaka, kurią man sekdavo mama apie mėlynąją rožę. Taip, čia tas Hanso Kristiano Anderseno
poetiškumas iš tikrųjų yra jaučiamas. Labai įdomus dar yra, jeigu kalbėtume apie pasakojimą patį, tai tas, gal netgi pirmą kartą, tu knygoje esi aš, pati kalbė apie savo vardą, pati kalbė su savo įvaizdžiu, kelio įvaizdžiu. Na, juk esi jis, tai šiek tiek turbūt tokia jungtis yra tai, ką rašau suaugusiems, turbūt yra jungtis šiuo atveju vaikų, paauglių. Ach, ką galėjau, tą padariau. Ačiū Jums už pokalbį, iki kitų susitikimų. Ačiū.